Trečiadienio žiniuose matysite, nors benamiai ir girtuokliai trukdo medikų darbą, Šiauliuose blaivyklos atkurti neketinama. Lietuvos darbo birža užsimojo per artimiausius kelerius metus išspręsti jaunimo nedarbo problemą. Kelmės rajone nelegalų naminės degtinės fabriką išdavė iš pastato virstantys garai. Labas vakaras. Darbo savaitė įpusėjo, mes kviečiame žiūrėti, kas įdomaus ir svarbaus Šiaulių krašte. Šiauliuose medikai prabilo apie blaivyklos atkūrimą, nes dabar girti ir asocialūs asmenys patenka būtent pas juos. Tačiau miesto politikai net į kalbas nesileidžia, esą tam nėra pinigų. Jų rastų nebent primokėti medikams, kad tik jie ir toliau vežiotų ir blaivytų girtuoklius ir valkatas. Šiauliuose jau senokai uždarius blaivyklą, girtuokliai ir benamiai tapo medikų galvos skausmu. Greitoji medicinos pagalba, o ne policija kviečiama kiekvienam padauginusiam velnio lašų, o jų nakvynės vieta tampa ligoninės primimo skyrius. Medikai priversti dirbti net taksistais. Vienas labiau prigėręs, kitas dar galima susikalbėti, jisai žino, kur gyvena, žino dar savo pavardę. Dar nuvežam į namus, jeigu jisai jau sutinka, ką vežtumėm į namus, kaip taksistais, priduodam žmonai, močiutei, mamai, ką randam, tam priduodam namuose, įvedam į butą. Medikus ypač mėgsta kviesti benamiai. Taip jie įsigudrina parvažiuoti į nakvynės namus. Šiek tiek pagerėjus būklei, visada priėmimo kambarys kviečia vėl tos pačius kadrus pervežti į nakvynės namus. Nakvynės namai priima, jau po pietų maždaug ir ten jos paguldo. Dar sušyla, permiega iki ryto, ryta visi vėlgi išeina į gatves. Dalis jų ir nepaina. Dalis agravuoja, simuliuoja ir nenori eiti niekur, arba vėl reikia, kad jos reikia vežti vėl į ligoninę, vėl atvežusi ligoninę. Irgi prašom socialinių darbuotojų pagalbos ligoninės, kad galbūt vieną kitą galima perkirti būtų jų slaugos ligoninė, jeigu jisai sutinka, žinom. O ne, tai jis dar išeina į gatvę ir vėl iki sekančio pasigėrimo. Per dieną tokių girtų piliečių Šiaulių greitoji perveža apie 10, per metus iki 5000. Tai medikams didelės išlaidos. Tai mes šitą klausimą kėlėm jau, nežinau, kiek kartų savivaldybėje įvairiausiose lygiuose ir posėdžiuose. Ir reikalavom visos Lietuvos mastu mūsų asociaciją greitųjų, kad reiktų gražinti blaivyklas, nes akivaizdžiai jų nesumažėjo, padaugėjo. Jaunų padaugėjo geriančių ir vaikinų, ir merginų. Ir paauglių visiškai. Tačiau miestas apie blaivyklą net nekalba. Pasiteisinimas nėra pinigų, pasak mero, tokiai prabangai. Blaivykla yra viešbutis. Iš tikrųjų, galvojant apie sunkų gyvenimą visų daugumos žmonių, tai viešbučio steigimas tiem žmonėms, kurie geria, aš manyčiau, yra prabanga. Blaivyklos steigimas, mes esame savo laikus skaičiavę, savivaldybėj vieno žmogaus para blaivykloje kainuotų apie 200 litų. Tai yra geras viešbutis. Viena, o gal net vienintelė mero pasiūlyta išeitis – rasti miesto biudžete pinigų ir už girtuoklių bei benamių vežiojimą sumokėti greitosios medicinos pagalbos tarnybai. Silva Šimkevičinė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Jaunimo nedarbo problema išlieka aktuali ne tik mūsų šalyje, bet ir visoje Europoje. Šiauliuose darbo neturi daugiau nei 6,5% jaunuolių iki 25 metų. Didžioji dalis jų neturintys išsilavinimo. Lietuvos darbo birža imasi iniciatyvos spręsti šią problemą ir per 14 ateinančių metų ketina įdarbinti ar sugražinti mokytis 40 000 jaunuolių. Mūsų mieste jau daugelį metų išlieka aktuali jaunimo nedarbo problema. Šiaulių teritorinėje darbo biržoje šiuo metu yra įregistruoti 2,5 000 jaunuolių iki 25 metų amžiaus. Tik penktadalis jų turi aukštą išsilavinimą. Pusė – nekvalifikuoti jaunuoliai ir tik 8% pradedantys darbinę veiklą pagal įgytą specialybę ar profesiją. Nuo šių metų Lietuvos darbo birža pradeda įgyvendinti jaunimo garantijų iniciatyvą, siekdama padėti jaunimui sėkmingiau pereiti iš švietimo sistemos į darbo rinką ir prisitaikyti prie jos pokyčių. Planuojama, kad iki 2020 metų įvairiuose šios iniciatyvos projektuose, kuriuos finansuos Europos Sąjunga, dalyvaus 65 000 mūsų šalies jaunuolių. Pasiekiama padėti per kuo trumpesnį laikotarpį, padėti jauniem asmenim iki 29 metų
grįžti, įsilieti arba grįžti į darbo rinką arba į švietimo sistemą. Visiems nedirbantiems ir nesimokantiems 15-29 metų jaunuoliams, netekus darbo ar išėjus iš formaliojo švietimo sistemos, per 4 mėnesius nuo pirmos darbo biržoje registracijos dienos bus pateiktas darbo tolesnio mokymuose ar praktikos pasiūlymas. Ano darbo biržos atstovės, vieniems jaunuoliams galbūt užteks vienos kitos specialisto konsultacijos, kitiems galbūt prireiks kur kas didesnės pagalbos. Tie jaunuoliai, kurie turi žemą išsilavinimą arba neturi kvalifikacijos, tokių jaunuolių darbo biržoje yra registruota didesnė dalis, tai su šiais jaunuoliais vyks intensyvesnis darbas, apimantis ilgesnį laikotarpį. Šiauliuose jau praėjusių metų pabaigoje pradėtas vykdyti projektas Pasitikėk savimi, skirtas 15-25 metų jaunimui. Per 2 metus į darbo rinką ar atgal į švietimo sistemą tikimasi sugražinti apie 200 jaunuolių. Per praėjusius metus Šiaulių teritorinė darbo biržai darbino daugiau nei 3200 jaunuolių. Kas penktas įdarbintas bedarbis buvo jaunuolis iki 25 metų amžiaus. Aušra Plonytė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Atšalus orams ir prasidėjus kūrenimo sezonui, ugniagesiai gyventojus įspėja ypatingai saugotis gaisrų. Pasak specialistų šiuo laikotarpiu, dėl netinkamo šildymo įrenginių naudojimo individualiuose gyvenamuosiuose namuose, jų kyla kasmet. Tuo tarpu išvengti skaudžių nelaimių būtų galima laikantis elementariausių atsargumo priemonių ir taisyklių. Pirmiausia, tinkamai rūpintis kūrenamomis krosnimis. Prasidėjus intensyviam kūrenimo sezonui, ugniagesiai kaip ir kasmet su nerimu ruošiasi išauksiančiam gaisrų skaičiui. Pasak specialistų, didžioji dauguma jų kyla dėl elementariausių priežasčių – individualių namų gyventojų neatsargumo ir neprižiūrimų šildymo įrenginių. Šiaulių priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos atstovas Gintaras Zonis sako, kad dažnai žmonės naudojasi senomis netvarkingomis krosnimis, negana to palieka prie jų lengvai užsidegančias medžiagas ar dar blogiau specialiai palieka džiovinti įvairius daiktus. Ugniagesys įspėja, jog besišildantis kieto kuro krosnėmis turėtų įsidėmėti, jog deginti galima tik tam skirtas medžiagas. Kurenti, jeigu kieto kuro yra krosnis, tai nekurenti kažkokių cheminių medžiagų, sintetinių medžiagų, tai būtų kažkokias tai drabužių skiautės, ar tai būtų plasmasės, nes tai greitai uždengia kamino sieneles ir kaminas užanka. Ir, sakykime, pačios tos medžiagos degimo metu yra nuodingos. Pasak ugniagesio, kūrenant krosnis nereikėtų naudoti degių, lengvai užsiliepsnojančių skysčių. Taip pat svarbu nepamiršti uždaryti durelių, bei jokių būdų nepalikti prie tokių šildymo įrenginių neprižiūrimų mažamečių vaikų. Be to, būtina dažniau išvalyti krosnį. Jeigu jie kūreno kieto kūro krosnis, tai reikėjo jau rūpintis iki šildymo sezono. Tai pirmiausia, kad išsivalyti kaminus, kad būtų gera trauka. Šildymo sezono metu neužmiršti, kad dar 2 kartus reikėtų tai daryti. Ugniagesys sako, kad dėl netinkamo kietojo kuro krosnių įrengimo ar neapdairaus jų eksploatavimo Šiaulių rajone, kasmet kyla nuo 14 iki net 40 gaisrų. Austėja Bagdanavičiūtė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Miesto kultūros centre atidaryta bendra 6 autorių paroda. Visi jie Lietuvoje gyvenantys baltarusiai. Tokia ekspozicija pristatyta Šiaulių baltarusių bendrijos iniciatyva pravoslavų švenčiamų senųjų naujųjų metų proga. Šiaulių kultūros centro erdves užpildė nauja paroda. Čia eksponuojami tapybos, fotografijos bei tapybos ant stiklo darbai, kurių autoriai – mūsų šalyje gyvenantys baltarusiai. 6 menininkų bendra paroda atidaryta Šiaulių baltarusių bendrijos iniciatyva. Jis skirtas Stačiatikių pagal senąjį Julijaus kalendorių naktį iš sausio 13 į sausio 14 švenčiamiems seniesiems naujiesiems metams paminėti. Bendrijos pirmininko pasakojimo kuriančių baltarusių Lietuvoje yra ir daugiau. Tiesiog ne su visais pavyko susisiekti. Vis dėl to, kaip tikisi Georgijus Prokopovičius, ir šių šiauliečiams pristatomų autorių kūriniai bent iš dalies reprezentuoja gabę baltarusių tautą. Ну, я хотел засвидетельствовать, что Aš norėjau paliudyti, kad Lietuvoje, drauge su kitų tautų atstovais, gyvenančiais šioje valstybėje, kaip lygiaverčiai gyvena ir baltarusiai. Kad jie yra normalų žmonės, turintys savo tradicijas, papročius. Kad yra Lietuvos gyvenimo dalis, kad jie čia darbuojasi, ilsisi. Ir kad tarp jų esama ir dailininkų. Taip, kad jie yra normalų žmonės, turintys savo tradicijas, papročius.
вот, отдыхает, все. И есть среди них в том числе и художники. Baltarusių kūrybos darbų parodą dar galima pamatyti Šiaulių kultūros centre. Viktorija Grušaitė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Šiandieną naujienų tiek. Netrukus kriminalai, sportas bei orai. Jūsų dėmesio lauksime jau rytoj tuo pačiu metu. Nekilnojamojo turto agentūra Land Sale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Mažeikių policijos pareigūnų pagalbos vakar vakare paprašė Viekšnių gyventoje. Ji teigė, kad rytą susibarė su 72 metų mama. Moterys apsižodžiavo, kad senolė vėl parsinešė degtinis. Išgėrusi pensininkė supyko už priekaištus ir išėjo iš namų. Dukra mamai skambino, prašė grįžti. Popietė ji dar atsiliepė telefonu, bandė kažką aiškinti. Tačiau apie 19 valandą vakaro telefonu nerišliai pasakė, kad pasiklydo ir nežino, kur esanti. Dukra paprašė policijos pagalbos. Pareigūnai senutės ieškojo net su sraigtasparniu. Per naktį jos nepavyko rasti. Šiandien paieška pratesta. Deja, atomazga tragiška. Moteris rasta laukuose nebegyva. Pareigūnai neatmeta versijos, kad ji mirtinai sušalo. Moteris laukia gulėjo be batų ir dalies drabužių. Nelabai tikėtina, kad ji buvo užpulta. Mat šalia jos rasti visi daiktai, net piniginės su keliais litais. Šalia mėtėsi tuščias degtinės butelis. Mirties priežastį tiksliai nustatys ekspertai. Kelmės rajone užkūrė neteisėtą naminės degtinės fabriką, įkliuvo tėvas ir sūnus. Jų naminukės fabrikėlį pareigūnai pastebėjo atsitiktinai. Dėmesį patraukė iš pastato virstantis dūmai, bet gaisro nesimatė. Važiuodami pro Ejučių kaime netoli nuo kelio esančią sodybą, policijos pareigūnai atkreipė dėmesį į dūmų ir garų apimtą ūkinį pastatą. Pasirodė keista, kad virsta dūmai, gaisro nėra, net pastatas be kamino. Įtarimai, kad čia gaminama naminė, stiprėjo. Iš kieme esančio šulinio į ūkinį pastatą siurbliu buvo pompuojamas vanduo, net laukė jautėsi raugalo kvapas. Viduje rastas gan nemažas neteisėtų svaigalų fabrikas. Kūrenosi krosnis, putojo raugalas, iš aparato kapsėjo velnio lašai. Naminukės ruošinio didžiuliuose bakuose buvo užraukta per pusketvirtos tonos. Čia pat sustatyti indai, kuriuose buvo apie 160 litrų jau išvarytos naminės. Gamybos procesą prižiūrėjo 27 metų sodybos šeimininkas ir 45 jo tėvas. Jie bus sulaikyti apklausai. Už neteisėtą naminių stiprių alkoholinių gėrimų gaminimą ir laikymą vyrams gresia bauda arba laisvės atėmimas iki 5 metų. Prieš pietus iš Šiaulių miesto centrą lėkė ugniagesiai. Gautas pranešimas, kad dega biurų pastatas Višinskio aikštėje. Sulėkė 3 ugniagesių cisternos, atvyko greitoji medicinos pagalba, mat gauta žinių, kad pastate esantys žmonės galėjo apsinuodyti dūmais. Pagalbos paprašė čia kabinetuose dirbantys žmonės užuodė stiprų dūmų kvapą. Pastatą apieškojo ugniagesiai, gaisro neaptiko. Tiesa, dūmų kvapas jautėsi, tačiau gali būti, kad jis pasklido iš kitos namo dalies, kur galėjo būti užkurtas ko gero židinys. Žalos pastatui nepadaryta, žmonės grįžo į darbo vietas. Šiaulių klubo krepšininkai iškovojo jau trečiąją pergalę iš eilės ir rezultatu 62-50 įveikė Panevėžio Lietkabelį. Šiauliečiai atsirevanšavo už nesėkmę LKL čempionato pirmajame rate. Mūsų krepšininkų pergalę lėmė laimėta kova dėl atšokusių kamuolių ir geresnė gynyba. Aikštės šeimininkai iš varžovų perėmė 11 kamuolių, tuo tarpu panevėžiečiai 7. O šios rungtynės buvo gana gynybinės ir parodė, kad mes galim gintis ir pakankamai neblogai ir nedaug įmes. Aišku, puolimas šiek tiek neramina, bet vėlgi yra turim iki šeštadienio laiko ir bandysim tas spragas kažką tai naujo sugalvoti. Manau, kad komanda su kiekvienomis rungtynėmis vis labiau auga, pasitiki savimi. Tikime tuo, ką darome. Priešininkai šiandien gerai stabdė mūsų puolimą. Mums nesisekė pataikyti, nors atakavome iš gerų padėčių. Tačiau mūsų gynyba ir komandinė dvasia gerėja, o žaidimas tampa vis stipresnis, o tai labai gerai.
Lietkabelio ekipai šios rungtynės šeštoji nesėkmė iš eilės, po kurios Panevėžio komanda tapo absoliučia LKL čempionato outsiderė. Prasto žaidimo priežastis komandos treneris įvardijo dvi naujus žaidėjus, kurie smukdo komandą, bei fizinį silpnumą. Šlubavo polimas, mūsų nes tikrųjų įmėti 50 taškų, tai sunku laimėti laikiniam krepšinį rungtynės. Tai va, na, o tas gynybos, kur buvo dar problemų, gynybos strigimas, nu, galiu iš karto pasakyti, yra nauji žaidėjai. Dažniausiai viskas griūna, kada įeina tie žmonės, kurie tik atvykę į mūsų komandą. Tai čia yra tikrai problema. Na, ir kitas dalykas jau nepaslaptis čia, aišku, ir kad yra tos fizinės kondicijos. Matau, tą problemą aš jau minėjau anksčiau ir dabar, nes dar pirmą pusę, jeigu sugebam atsilaikyti antrą pusę, mes žaidžiam vaikščiodami. Šiaulių klubas LKL turnyrinėje lentelėje žengia šeštas. Artimiausias rungtynės mūsų krepšininkai žais šeštadienį su Kauno LSU atletu Šiaulių arenoje. Tradiciškai perspektyviausiems Šiaulių sportininkams skirtos savivaldybės stipendijos. Sportininkams pasiekusiems gerų rezultatų pasaulio ir Europos čempionatuose bei užėmusiems aukštas vietas pasaulio sporto šakų suaugusiųjų reitinguose, miestas iš viso skyrė 76 tūkstančius litų. Pasak savivaldybės kūno kultūros ir sporto skyriaus vedėjo, praėjusių metų pabaigoje buvo skelbiamas konkursas teikti paraiškas galimiems sporto stipendininkams. Įvairios sporto organizacijos pateikė 20 kandidatūrų, iš kurių išrinkta 10 stipendininkų. Sporto strateginė komisija svarstė paraiškas, atsižvelgdama į sportininkų pasiekimus, apie jų turimą statusą Lietuvos olimpinėse rinktinėse ir buvo paskirtos stipendijos. Keturiems sportininkams yra 1000 litų į mėnesį stipendija, arba kitaip tariant 12 tūkstančių metinė stipendija, o dar likusiems šešiems sportininkams yra 4,8 tūkstančių litų stipendija metam arba padalinus į mėnesį po 400 litų. Gintaras Jasiūnas pasakoja, kad šį kartą sprendžiant, kam skirti stipendiją, komisijai apsispręsti buvo labai sunku. Mat kriterijus stipendijai gauti atitiko daugiau perspektyvių sportininkų, nei buvo galima išrinkti. Pirmas kriterijas buvo tai, kad sportininko buvimas olimpinėje rinktinėje, mes jų šiai dienai turime 14. Buvo labai nelengva komisija apsispręs, kadangi pagal tarybos sprendimą turime 10 vietų, 10 stipendininkų, reikėjo tada žiūrėti apie pasiektus rezultatus 14 metais. Tai atsižvelgdami ir būtent nusprendė komisija, kad paskirti. Esamiem 10 sportininkų. 1000 litų per mėnesį stipendijos skirtos lengvosios atletikos atstovams Mindaugui Biliui, Rasai Drazdauskaitei, Emaldai Kirgytei ir BMX mažųjų dviračių sportininkei Vilmai Rimšaitei. Mažesnės 400 litų per mėnesį premijos skirtos lengvosios atletikos sportininkei Doviliai Dzindzaletaitei, imtynininkei Danutei Domikaitytei ir kluotojams Aurimui Lankui ir Edvinui Ramanauskui, dziudo imtynininkei Santai Pakenytei bei tinklinio atstovui Arnui Rumševičiui. Į stipendininkų šimtuką nepatekusiems perspektyviems, aukštų rezultatų pasiekusiems sportininkams, žadama individualiai skirti paskatinamuosius biudžetus pasirengimui varžyboms. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Ketvirtadienį dar pašals. Artimiausia naktis giedra bus apie 8 laipsnius šalčio. Rytoj dieną termometro stulpelis nusileis dar laipsnių žemiau nulio iki 9. Bus nepastoviai debesuota, vėjas silpnas. Kritulių sinoptikai neprognozuoja.